Labas vakaras, Pasvalys. Arba labą vakarą, žmonės. Iš Lietuvos, Latvijos ir Prūsijos. Nu, taip galvojam, kad anų nėra, bet nesvarbu. Reiškia, šiandien prasideda antroji festivalio diena. Tie, kas vakar buvo, tikriausiai jau nebebus šiandien. Taip, reiškia, naujiems žmonėms naujai pasakojam, kas čia bus. Reiškia, jeigu puikiai prisimenat, kad bobų vasara čia yra Pasvalio festivalis, kad bobų vasara gimė Pasvaly ir jinai toliau gyvens Pasvaly, tai noriu pasakyti pagrindinį dalyką, kad jūs tikriausiai nežinot, kad bobų vasara tai jokių būdų ne bobų vasara, o bobų. Bobas yra voras, va čia seno jis yra, turis reiškia ant voratinklių vasaros pabaigoj, skrenda į paskutinę medžioklę nusišauti musę ir iš jos visą žiemą gyventi. Taip kad bobų vasara yra nepagyvenusių moteriškių vasara, o bobų. Ir dar reikia atsiminti, Pasvalys nuo šiol turi visur savo vėliavos ir taip toliau kabinti vorą. Ir jeigu gerai pradės alų su vorais, trauktinė su vorais, tai bus čia iš vis nacionalinis gėrimas. Gerai, dabar į Pasvalio kalbą prašome išversti. Gerai, viską jūs labai gerai supratot, aš įsivaizduoju, nes vakar aš jums verčiau ir šiandien dar biškį išvers. Su vorais viskas aišku, mūsė tenai prie vartų, jeigu kas nepažįstat. Ir ta mūsė, kur koncertavo, nes jinai Lietuvoje, čia irgi iš Pasvalio. Tai va, dabar mes jum pristatom pirmo šiandienos grupę. Su labai specifiniu pavadinimu. Ir klausimas jums iš kart, ar gali dvi raidės AA reikšti stresą? Nežinot. Pasakyk, kas tai yra stresas. Man atrodo, gali, nes tai yra vien A raidė ir Artūrs, o kit A raidė yra Antans. Ir tai reiškia stresą. Ir jie žiaurų streso reiškia, nes teka man su jais susidurti. Taip kad ir mes vis žinom, kas tas yra, o jūs, jeigu nežinot, jūs dabar sužinosit. Ja, ir jeigu blogai stresuosit, mes pasidarysim taip, kad alus kainuos labai brangi. Prašom, vyrai, sena jūsų! Sėkmės, klausom, stresas! We'll be right back.
Ačiū. Skambinai na šeši. Kebrytė, kas nepažįstat grupės Pekla, aš jums pristato jos. Man atrodo, kad per antroj dienoj jūs pradėt suprasti, ko reiškia kugelsi, ko jis šne. Žodžiu, iš tikrųjų mes kviečiam Tazels, Tazels! Man kan ei varėjų, Dievo milio tam.
prieš 2 metus įkurta lyderio, ką tik šnekėto žmogaus sūnaus, Edvino Kišono, suvienijo savo jėgas su žiauriai didelė asmenybė Igoriu Berinu. Hiperbolės monstru, kuris davė hiperbolei minimum 50 kūrinių. Taigi scenoje Hirsch Saul ir Igoris Berinas, hiperbolė!
Igoris Berinas ir pamirš mane. Aš mokęs kaip stres mets ir taip neišmokau, nors atrodo viskas tas ir pasvalietiška. Lėls paldies, aukšų lėls, daršų vienas. Grupė Twin Peak, Latvija, Ryga. Hopa! Thank you.
Mylėjai ponai ir ponios, priimkite patį didžiausią, patį smagiausią kolektyvą, kuris groja daugiausia elektronikos turinčiais dėžutėm Colors of Bubbles Lietuva!
bus gerai. O dabar noriu paprašyti jūsų visų rankų į viršų. Season change, you stay the same. Living feelings of our lives. We don't wanna grow old. Season change, you stay the same. Living feelings of our lives. We don't wanna grow old. Season change, you stay the same. Living feelings of our lives. We don't wanna grow old. Season change, you stay. Ačiū jums, bičiuliai. Kad vadinasi jinai labai paprastai. Laiptai. O laiptai ir į viršų ir į apačią, bet galima ir per vidurį laiptai svaičiuoti. Kas yra įdomiausiai, kad reiškia, jie traktuoja savo muzikinį reiškia, karjerui, kad jie susikūrė. Nu, argi galima laiptų susikūrti, juos sukalė arba subetonavo ir taip toliau. Va čia yra esmė. Reiškia kalbėti apie tai, kad jie visi ten yra groja pas Miką su Raučiu ir taip toliau, ten visi jūs tą puikiai žinot. Žinot, kiek jie yra sugadinę kitų žmonių, reiškia, darydami iš jų muzikantus. Čia yra blogis, kaip ir jūsų jūrė. Daro, daro tos muzikantus aplink, nebeina apsisukti, visur muzikantai. O apie ką, su kuo pasikalbėti apie meilę, apie barščius, pavyzdžiui, apie šašlykus. Nėra vien muzikantai, tai užtat. Pristatau kečiausių rokmenų grupę Laiptai! Labą vakarą. Nežinau, kaip jums atrodo, bet man atrodo, kad jis nusišneka. Šiek tiek. Antrą dieną ved koncertų, festivalį tai yra. Nu ir žinot, nu, persikraun žmogus, šiek tiek nepataika, šiek tiek sumaiša, gal da. Nu, o mesgi jūs puikiausiai žinot, mes vietinį pasvaliečiai, paprasti žmogeliukai iš jūsų tarpai, kart su jum ir visą laiką, jum. Važiuojam! Shut up.
grupė iš Talino, kaip ir žadėjau, Unreal. Nepaprasta grupė, labai nepaprasta. Jos vokalistas ir frontmenas Vitalijus yra tikras ir nepaprastas Pasvalio miesto įgaliotinis Estijoje. Taip kad jeigu norėsit gauti Estijos pilietybę beilės, pasikreiptis. Grupė Unreal! Bye.
Из Эстонии город Таллин. А дабар фасмаля пацанам. Чё?